Stovim prie keisiuko. Žodžiu, reiks pasikeisti vieną šlangą. Vairavimo cilindrą. Čia kažkokia gražuolė pasidarbavo. Reiks kažkaip ištiesinti biškį, mėginau. Šią biškį paties. Bet čia tai žiauriai. Suplota viskas yra. Taip, ką dar reikia pasidaryti. Čia yra cilindro amortizacinė kaiščia. Reiks, žodžiu, išsilupti, neprasitepa, prasigrėžti. Nes buvo apleistas traktorius, taip tai mat. Niekas beveik neprasitepė, kitus pratepiau. Gale irgi galinių traukių šitų. Pragrėžiau, prasitepėjau. Čia daug reikalų dar yra. Tai. Kada reikia pasidaryti šitą periborą kažkaip sustvarkyti? Priburta, bet šlanga pratrūks priburta. Vis tiek leidžia antifrizą. Reiks kažką, nežinau, konstruoti arba naujo šlangas. Kažkaip kaulit. Nu va, atkrapščiau radiatorių. Iškiu parvų yra. Bet jau nebetiekusi spaudys viskas. Ir sišviečia keurai, žiūrėjau. Biškiai aušintis labiau kondiškis raunas. Čia visur. Čia reiks įsipūs purvus dar kol kas ir purvų dar vidui. Prasišviečia visą apačią, viską ištysiu. Manau bus gerai. Nu va, reik susisukti vairą dabar. Išsisukti šlangą lauk vieną ir kai ištimėginti reiks kalt lauk. Jeigu be užsikurs vakar, neužkūriau šitą triperę. Žiūrėt. Rutiniu cheminį pasidariau, bet nebepanašau tam. Aišku, daugumas sako, kam reikia. Prasišlavė ir gerai, bet dėl savo vis tiek malonumą. Viską išsivalai. Nu, žiūrim, užsikurs ar ne. O. Kūrė. Voltažas rodo. Pasižiūrim, sukiojas. Ta pusė reiks susukti. Vat, blūjus garina, pilnu chodu. Vai garit. Tai va, tokie darbai nusimato. Toliau tai bus matyti, kad toliau tvarkytis dar. Rasim vis tiek kažką dar pastvarkyti, kad būtų pačiam geriau, mažiau pistis reiktų. Reikia vis tiek sustvarkyti dėl savus, nes po to... Kai reikia remontuotis, nekai išsikalt nieko užėsi, tai kol yra laiko, reikia viską sustvarkyti, žodžiu. Išsirčiau čia. Nežinau, aš esu toks žmogus, kas man traktorių viskas iki menkniekių turi veikti, karo čia pasikeis lemputį, kai viskas šviestų. Nežinau, a jūs tokie pats tvarkingi, bet man tai, nežinau, turi viskas veikti traktorių, kas veik. Kas privalo veikti, žodžiu. Tai va. Tą susidėti, pasikeis lamputę. Žiūrėsim, veiks, neveiks. Ir čia kai kur laidienis kažkas. Bet čia perdegus, kai važiuomas juoda vis. Nu va, įdėjau. Viskas veikia dabar. Reikia tiesiog susidėti. Viskas graži. Šviečia. Gerai, ką lengvai siema čia vis. Gal ne taip lengvai kaip atrodė. Nukrito. Nu va, ne taip šviečia kaip tikėjus. Gražiau galvau. Bet vis tiek. Dar vienas dalykas veikia. O vienas gerai. Žodžiu, dar klausimas, gal kas turi keis magnumą ir karo čia supranta, tai čia taip turi būti ar ne, nes karo čia įsijungi gabaritus tarkim. Šviečia gabaritus. Eko čia jungi darbinį šviesą ir nieks nedėka, o čia jungi gabaritį ir pis darbinės įsijungi. Biškai užkinsia, kai kur bekeliai reikia važiuoti.
Na, ar keli kokiu šunkeliais, blėt, ir atjungia. Gale priekabas irgi šviesas. Tik darbinis ir šviesas, nežinau, čia padaryti, kad tiesiog keliu nevažinėtum su darbiniam, ar kaip čia. Klausimas toks. Blin, dar ką reiktų pasidaryti, sėdinės šildymas, blėt, kažkur laidai biškai trumpina, atjungia. Ir man atrodo, matot, išsijunginėja, blėt, kai laidus jūdini. Būna visiškai išsijungia ir tas, man atrodo, neveikia. Pakėtinimas, pamykšnimas, nes visiškai vienodai kėdė, blemba, prisipučia ir amortizuoja. Matyt, varikliukas koks. Bet kėdė pučia tvarkingai viskas. Kujavas, žinai, kaip tas turi veikti, blemba, pakėtinimas, pamykšnimas, blemba. Ant kitų tai veikdavo kaip puti ir nustatys ant ko, taip ir prisipučia, kečioja minkščių. Kujavas, žinai. Nu va. Pratėtėm, tai iš šiaip netaip nereikėjo kelt lauk. Plovu išsukęs tepimo tašką su VD. Atmerko gal kažkiek aročiai, dar pakrapščiau, ištraukiu tokių šūdnekių. Praeitą kartą, kai krapščiau, nelabai ką ištraukiu ten. Tai merkiu su VD. Piškį su oru praputėm ir po to mėginau tepti, prasitepi vis dėlto. Jo, nebereik čia aldyti, kaip ir sutvarkyti. Na ir šlangą išsilipau iš apačio cilindro. Rasuoja per presavimą. Tai, kaip sakant, reiks nuo jas pakeisti. Įsikišt ten. Žodžiu. Nu va, įsikičiu hidraulio šlangą jau. Vieną. Čia irgi. Reikia atbūt filtrus keisti. Čia irgi daug reikalo buvo. Reikia visus akumus viską išsikelti. Oi. Žiauriai daug reikalo. Čia filtras to net buvo jūs. Ir dar šlankutai mažas. Setelis buvo reikalo. Čia blėtos visus atsinginėti. Nes biškį su galia turi problemų. Tai gal atblų filtre buvo problemų. Nežinau, čia jaukis filtras. Buvo daug nuosėdų. Kažkokių baltų blėt. Kaip miltai su vandeniu, blė. Ir čia setelis buvo irgi aklinai užsikišęs, dabar nelabai per kamerą mat. Irgi išpučiu, šuolį užtraukiu, čia jau dabar atėlsiu iki šau. Ir žodžiu, gal atsigaus atgal. Biškis marvė. Daug reikalo, da čia viena. Biškį fiksatorių nulaužiu, reiks priklyvau. Nuo to. Žodžiu, subursim kažką, dar ką. Išėmiau movotą, čia per boras kažkoks padaryti. Nežinau, ne. Įdėtas toks vamzdas, blėt, su hermetiku. Kažką kitą nusleidžiant, ta frizė, čia blėt, nėra jokių kantų, kad užsiverš normaliai. Tai. Arba reiks kažką pačiam čia gaminti iš to, arba užsakinėti kažką. Priburt. Man atrodo, turėtų būti kažkokių. Būna vamžių sujungimo ir antifrizo ir interkulerio. Vamžių visokių 9 laipsnių kampo paimtų. Vamzdį gal ir kažką galimėtų priburt daugiau. Čia dabar iš pusantrinio, kiek supratau, kiek pasakė kolegas. Tai va, tie. Vandys atvarkim. Kaip čia būtų, bet suklėjom. Gal laikys turėtų laikyti. Čia realis lygio nėra tokia didelė, tu turėtų laikyti. Va, nėra senas keisio kompresorius oro. Nėra orinių stabdžių šiuo metu. Nes senas šimtas ir nieks nebeidėjo, yra naujas nupirks. Sakė, buvo nutrūkus ašis šitą. Drybo ir tipo užkada motorą. Čia užklinė kažką. Nežinau, dabar žiūrinėjai galvoju, reikia orinių stabdžių sustvarkyti. Ir viskas ir išmėtyti, ir nežinau, radau visą katalogą. Fixed Blue filtro katalogų. Radau kas kur kaip išsiema dabar, radau kompresorius, tiek hojavės, ne. Reiks susirasti visas dalis. Ko trūksta pagal katalogą ir panašiai pagal brėžinius. Iškot, ko trūksta, kaip kas kur stovi ir kaip sujungti, karočiai. Nežinau čia. Kaip nors gal rasim, nežiūrėjau. Trūksta dantelio šito galinio.
Antono. Nėra irgi, ką ročiu. Tai nežinau, kažką reikia sumastyti. Turėtų laikyti gal. Hamutų pradėjau, nupirko. Visą vamzdį. Ne, 9 laipsnių. Išku, nešiau. Kažkiek susiveržu, nebedaisti. Bus matyti. Vis geriau negu buvo atgatsi. Net ne apvalus vamzdis, o toks kaip kiaušiniai išlankstytis toks. Įdomus formos vamzdis. Pro išlankstymus matyti nesusiveržia. Įleido ant frizį. Man nežinau, lygus vamzdis tvarkingas. Turėtų laikyti mano. Trumpinam tą, kad sparnuoti nekliūtų, bet. Plius minus kokie. Porą cimų yra sparnuoti. Čia dar. Padarytas yra. Laikytis. Prisiverš. Čia žodžiu. Čia prisiveržiu. Nu, normalus vamzdinė, kaip to šaudų krūvo buvo. Čia susiveržiu, homo, čia dausis padaryti buvo. Kad laikytųsi ir dar čia kokį vieną hamutą laikymuisi, kad nekliūtų įsparnuoti. Na, vibracijos. Bet tu cimai ir daug, bet turėtų nekliūtų. Nu, viską žodžiu susivaržiau, čia laikas tvarkuoja. Propelers nesiekia, uždėjau šlangutę, tą pravedžiu pro kitą pusę. Išsiplėtimo pakelio, čia kad nesitrintų. Į kondiškės vamsdelį padariau šlangutį tvarkinti, nes ir čia jau biškį remiasi korpuso radiatoriaus. Biškį pastrinėti padariau, kad nestrintų. Čia žiūrė buvo pusė gumos išdrybė. Tai irgi ir biškį pastrinėti iki šaugumos gabalą. Nelabai matys tams. Tai žodžiu, kad būtų tvarko. Kas beliko supilti antifrizą, vis tiek kurt negalėsi, bet iškart susipilsiu. Ir po to nepamiršti ir eisi prie atblų. Šitą šlangtis reikia sudėti filtrą, tada eis prie filtro šlangutį. Biškį viską sustemplaidį su zateškiam ir čia biškį viską išsivalyti, net nesprižėlė, bet čia reikia ant apgulus varikliuką viską išsivalyti. Prižėlė yra biškį. Viskas gerai, čia stovi. Žodžiu, dabar nieko nematysiu. Žodžiu, kai tuos lembakumus pasijungsiu, tada kai pasileis ir bliukas bus matyti, viskas tikrai gerai susidėjo. Gal neleis. Tai va dabar, nežinau, reiks išsimti tą stikliuką išsivalydžiu ir čia belikiek šūdo yra visokio. Filtrai užsijėmė prieš tai. Čia ir tokia kasėtė, kaip ir kampė.
tiek reikia tepalus keisti visus. Variklį, filtrus visus. Yra. Ir tada tik kursim jaučiu. Bet čia, žodžiu, reikia dar kūro filtrų visai siūrti. Čia su tokio geroje vietoje yra, kad jau papa. Šlanga jaučiuklis. Gal nereiks nusukti. Reikia pamėginti išsukti. Čia biškį žemės reikia apsivalyti. Čia irgi pilna visur žemė. Čia buvo man šlanga vasarą trūkus. Ten po apačią pareina. Tai žiauriai daug reikalų čia. Prilysi prie to. Ir buvo išvalęs žemės, bet kaip čia greit pridrėmė. Nežinau, ar čia irgi reiks kažkokį pasidaryti šūdą, kad čia nedrėptų žemę. Kokį guminį. Bet lemba. Jeigu prisauksi prie blėkos, tai lemba. Blėkos to sunkiai nusisakė čia. Na žodžiu. Reikia išsivalyti čia dabar viską. Ten išsivalyti filtrą, sukti filtrą lauk. Ir keisti jau. Tą filtrą reiks pradėti tepalus leisti. Čia kasėtė yra, na ir pusė kasėtė. Nu va, vieną kurą filtrą pasikeičiau. O čia kiek žemė reiks įsikabliuot, biškį įsikabliau. Bet kad čia prastrambuoja, reiks tikrai kažką pasidaryti, kad nedriptų žemės. Tai va, dabar leisti reiks tepalus mėginti švariklį įsikeisti ir pasikeisti likusius filtrus. Va, ką patogia vieta kranėlis. Bet patogu, kad bent jau kranas nekoks paruštas. Šlangą ir įsileis galėsiu čia. Tepalas iš karterio. Reik bandyti kažkaip pasiekti. Beida bėga biškį. Apie 2 litrų sakė, turėtų būti. Žiūrėsiu. Tik čia bus jau 10 eiksų bėgų. Nu, įsileidau tepalus. Beveik 20 litrų. Galim sakyti 20. Dabar reikia suktis kasėtis lauk ir keisti. Tada vėl pilt naują. Į žiūrėti gal kurt. Bet dar reikia hidraulio gauti filtrus, nėra sakyti. Ai, negalėsiu kurti aktyvimą, kasėtis tais neturiu. Kūro. Tai va. Variklio, tai beliks laukasėti įsidėti ir dar hidraulio 2 filtrų laukia pakeisti, jau bus su tepalais ir filtris baigtas, žodžiu.